Гордын, хевра. Гордын. Но каралю видел. О, БМВ. О, švenčiausiasis GS 1200 vandeninis. Skystasis GS. Jo, laukiau aš to reikalų. Laukiau dėl to, kad aš tokį motociklą beveik pirkau. Bet nekėlė telefoną, vokietis, aš anu nenusipirkau. Bet vis dėlto žmonės važiuojant su nas. Čia ir nežinau dabar, per nykštis, gal 18, gal 7, nežinau. Su spalvingu, su skistųjų kristalų televizorium čia. Taip, gasėlis. Visų svajonių, visų tų, reiškia, čia ir batų bata. Čia ir toks motociklas, kad ir tiema. Viskas įtvarko, kada tu mata paveiksliukus, tu mata, kada važiuon, vokiečia, vokietijos, UGS'as. Nes anie nepripažįst kitko, nes nacionalizmas ir jau nukrauji, dėl to mes norim būti kap aniai. O norėti būti kap aniai, reikia turėti babirų. Šaibo reikia turėti, nes tas matos, kad jisai pakankamo brongus, nepakankamo labo brongus. Ir ta iliuzija keliautoje super sėkmingo žmogaus ir reiškia aplink pasaulį keliautojo iliuzija labai atitinktas motociklas. Nes uns buvo kort, tam reikalau. Viskas, kas ir paveiksliuok, ir popieriaus, ir jį tik žmonės. Nu, aišku, aš čia išnieku iš savo varpins. Čia tik mano nuomonė. Gal net prašyčiau GS mylėtojus nueiti nuo žydrųjų ekranų, nes gal biškį skaudėti tokį veitį raudonų spalvos. BMW GS 1200 GSA vadinas. Nežinau, tiksliai, kon reiškia Gelenstrasen ir va, žiūrkelės, ką gali važiuoti. Nu ir aš pavažinėjau žiūrkelės taip po kulkozą. Ir man susidarė nuomonį tokį, kad čia ir žiaurė geras motociklas. Važiuoti žvirkeliu kažkokį atkarpą. Bet ir antras medalį posis, kur per televizorį neparodys ir internet staigia tu prasakį, nes tai neteisybė, kada neįgendė. Taip, apie gėdimus nekiečiai praktiškai gal neapsimokėtų, nes kas kūrė tą motociklą, vokiečia, ani žinojo, kon darė, ani žinojo, kur ein, ir nori išlaikyti savo poziciją. Poziciją išlaikyti karaliaus. To mega motociklo reiškia reklama, čia kap šokinė per tramplynus, aniai, kap aniai šaibas mieta. Ir tas toks sudaro daugom žmonių mega motociklo iliuzijai. Nu, šiolakinis tas toks vat, požiūris ir pasaulis pavadinkiam. Galbūt jis sudaro iliuziją tims, kad reikia nėra važiavinti su motociklu, arba iškart nušauti tipo, žingsnį į priekį, kad būti lyderiu. Jo, su BMW lyderis būsi, tu turėsi to nakleiką užsiklėjus un kaktos, kad tu turi gasą, tu esi mega keliautos, o tai, kad reikia mega keliaun, aniai renka sus mocus važiuoti toliai, bet aniai garažiuos laiktor paprastesnį to ciklą. Taip, visi matėt, ką paniai šukinė per tramblynus. Uuu, kalek. Iššuok nusileidė. Teleleveris. Vo, čia šarnyrs, šaki, demperis. Vo, pagrindinis dalykas, dėl ko aš norėjau to motociklo. Ir tas mazgas. Vo, čia. Vo, čia. Ir praktiškai viskas. Ko aš galiu čia sakyti, kad man labai patinka. Ta sistema teikia įdomi ir gera pasiteisinusi ir užsipapetentavusi ir ten čia neištobulint, dabar čia naujas modelis. Čia ir 5 mm aukštesnį šakį ir tas kaulas ir vienu laipsniu pakrypęs labiau. Vo, šitoj tą reikėjai. Kiek metų NGS'as? Žinot, paskaičiuokit.
Pagaliau, bet dar yra tobulinimui. Gali 3 mm pakelti. Tik dabar nežinau, imta 3 mm 5 aukštesnis šakį. Nežinau, ką bus dabar, kaip šitas valdėms. Šokinė, trūkinė čia. Čia ne tipo padarė, kad netrūkinėtų. Tai štangas tos vienas veikės pašokinėjai, normaliai pavažiavo, nutrūko tam šakį, tas į teisinį, kur aš prisiteistų milijonų, tūkstančių, ar ten šios padavė teisinį. Ir jis susisgrėba, tipo rekals tavei. Čia trūkinė. Lietuvoje niekam neįdomė, o užsienį keitė tas štokus, arba uždėt tokius braslėtus ant šakis, kad netrūkinėtų. Nu, tipo, atsėjot geriau. Bet didesis procentas tos motociklas važiuojant asfaltu, lygių kelių. Viskas. Viskas, kam tas motociklas yra reikalingas. Kad rivar bekelis su tokiu motociklu, nu, galbūt, to žiaurė daug pinigų, žiaurė daug. Nes anon tik numesi ir skombin, agi gali paimti man, kur esi miški, koordinacijos tokius. Jis su malus parnės tavi pasijam, nes pona miškų nevaikščio. Taip, pikiu tekinėlė, tai iš pikiuką maži. Tas tekinis žiauriai atlaiko, jau gautas tekinis kapuns gerą atlaiko, un surėmus urait tekinis veiks. Čia tai tokie, o, paskiau parodys, bus toks motociklas vienas raudonos spalvos gražios. Kap viskas ir iš bendro kubilo. Vat, gasas ir kažkoks atskaitos taškas, ir visi gamintojo jėnų lygiojas. Ano, nedagins jokias būdas, bet noriu pareikšti. Norėčiau, neikit gas mylėtoje biškinant ekraną. Taip, karalius gas motociklų, enduro, didelių enduro motociklų yra KTM 1290. Karalius jis yra. O karalius dabar dėl pirmos veitas kovo su Ducati Multistrada 1200 arba 1260. Tai va, dabar gera, paskaičiuokit, ant popierio susirašykit, kas yra trečio veito. Teskim pokalbį, atsiprašau, kad sugadinau jums vakarą. Taip. O. Tai ir naujos laidos gražesni, dėl to apsimok pirk naujusnės laidos. O senesnės įtikiai, kitikiai. Čia labai svarbus dalykas, nes čia ir naujesnis. Vis tai, vat, plasmasis ir kokybiškas. Tik tas, jeigu tu nori remontuoti, turi ardyti, nupriekiau, labai daug išardyti. Bet tu nori ardyti nereik, ant snegiant. Nu, negiant gal per garsį pasakyti. Ir gedimas su sankabom, čia priekė yra nus, čia turi ardyti ir su kuria. Nu, bet natural, čia motociklas darbinis. Į purškėjom problemų su purkštukas buvo pats pirmieji, nu, 13 metų. Anims kažkas buvo kaseks. Aišku, purkštukas nupirk iš firmas kažkokios, tipo, pigiau kažką nesužiūrėjai. Gazas klientis supūn, pradėt lūptis daža. Vondent šitą radiatorę, čia ir vundau, kur matyta. Vundau. Nežinau tiksliai, bet žinau, kad kažkur pompa jėno. Kad su ta pompa irgi būn reikalų. Čia štavo, be lunkų, numetė, viskas palaidoja variklį. Tipo, oi, galvą pakeisti, cilindrus, elekti, kiek man prašė irgi, nutrūkus galvą, nukrėt, koks vokietoks, arba Ameriko, nutrūkas cilindras. O, čia pakeis galvą, tarpinį, užpūsti tarpinį ant varikliaus. Ne, nevariant, keit variklį. Tai variklį ating, nu, visų RT, keiti viskas. Greičių dėžių, nežinau dar. Tų gėdimų nie. Paskaitinėjau, nebloga, viskas į. Variklis labai triukšmingas. Už kur, gal kas šis, vai, kudėlis baršk toks? Nu, BMW sako, konstrukcijai, tokį konstrukcijai. Mhm. O kas šis jaukės iš Ducati, a? Cilindra, plasmasė, babinas. Ir čia laiduka. Aišku, tu čia apsimausi kažkokius kelioninius drabužius, batus. Apsimausi kurki BMW. Šalma, kokį ten vėl, kur BMW važinės tas ryškės ramas. Tai turės iliuzijai keliautojai. Arba nori būti panašti vokieti, kad į vokiečią keliaun, tepanį, ramę važiuojant su gesu, su gelen štrasin, motorcyt, plakapį, motorad.
Ir bavarišė verkė motorad. Vo, toks nori būti. Dažna tokio sutinku, kad reikia. Nu, tikra, turėtų, esu tikra, niekur iš. Nu, šis tumošiau, hevar, nepyk. Nesusilaikau. Starteris. Įmesi vondin. Starteris gal sušlapti, gal nesušlaps, bet ant gal sušlapti. Ir tu viskas komin, draugau, paim, mūn, koordinacija toks į toks. Nes to, nu, neišimsi. O, žiūrėk, moto starteris čiupinėjai. Ten raks į varštas, katro neįdės, nes tas riems trokdo. Į tepį, tepį dėti. Su pulverstuku, ne, nekešti, vis tiek per ilgą galvą. Starterio problema. Įveskas, užtumti nežinau, tai užtumsi, nu, nesunstor protauti. Tipo, suki ten, či, či, či. Aišku, ant stau nesugės, aš jį tik tas stumu. Tu nebijok. Pirktum gasą ir neprašaus, patikėks. Mega motociklas, tik tas va toks. Kai nuras tom karalių, biškį nurėdyti. Ir toliau, glušaks, o, amatos, pridėjo runkelį. Tokim gastam padarys jas daugiau nei teik ir teik. Daugiau nei teik. Tokim motociklam glušus, perkas akrapuočius, kainuon 3 ženklį, 4 ženklį skaičių. Ir net kartas bončia jungas fiškis su mikroschemom glušiteris, žinai. Ir rezultatai, kiek aš ištyriau, tas glušus eina. Į KTM 1290, į 1090, tas pats irgi. Ein į Triumfą, tas pats glušis. Kūzaus skiras, bet konstrukcija ta pati. Dėl to Vestas analogs ir untiek panašus, kad ui, daros nesudėtinga, bet reik žinot, ko išpjauti. Plius da čia sklendi, eksupsi, kad neužsidegtų tau ten FOI, ten pys. Viskas tai padarom. Buvo ir labai gražiai gavos glušėlis. Tiesiog kalnus ir pasak, ramė važiuoju niek, gadoj, buf, toks geras, toks solidus, toks busioks. Toliau. Vis pas masi ir geras surestas. Daug varščiukų, viskas į prisukta. Pramastyts motociklas iki bikėk. Visi tokiai vat kortų, be pažiūrės, ten į pramastytą. Aišku, ten tokiai vat plasmasi, tipo, o čia plasmasi, gali nusipirkti karboną, kapčiavo. Nupieštis karbonciai. Kas supras, praliek staigiais galvos karboniais. Sėdenis, kas per gerom. Paralonai, aš nežinau, konius ten. Senų laikų gal tos minkštus žaisliukus arba tedžius malat. Pliušinius, kad tu sėdenis geras gamien. Tu sėdenio, nims ir daugiau jočiniai modelių gasus. Visi tai lunka, pasakiau, tašis. Čia personalė visims. Kažkokių kasekų nelabai girdėjau. Kad ten būt kažkoks tai kritinį lygą. Bet reikėtų atkreipti į vieną dėmesį, į vieną dalyką, kad yra skandalinga nugarsėjai. Prašau savo, nelinciūga. O, čia, gal ne, gal tepą dar reikia. Reduktoris. O, koks anciūra reduktoris. Kiek aš gaunu laiškų, kiek klausinė alaik reduktorė. Bei motociklą pirkti dėl reduktorių. Kiti sak, kardans ir žiauriai geras dalyks. Vestas žiauriai geras dalyks atsiliep į ar laik reduktorę. Vo. Į toks dvi prasmybės. Tam motociklons laik. Būn salnyks apsimyž, būn kryžmas nulek, būn prasų kryžmas šešta šlicus, būn prasų šlicus grėž dėžė. Normalu. O kas, o nepasikeis reduktorių greiš dėžės. Į detalį pilną, o ergo. Čia ne problema. Problema į dėl ko tai atsitinka. Tu plauni motociklą su kerkeriu. Nes nu, dulkė defektas, įsivaizduoji, dabar su dulkėjus ir. Čia defektas, pagrindinis defektas su motociklui dulkės. Ir tu vara, plauni čia šitą čia privaraja prosalnik. Lygis, koks į karkį, karčeriau, žina. Čia privarai reduktorių vandens, paskiau, čia puti, čia, nes, nu, čia tai reikia išplauti, nepaliksi, juk, žina. Vėl, į tu pripili, ton šitą, ton vomsdį, vandens, pilna. Kadangi čia vokiška stalnika yra nei laika, į laikos vundo. Kadangi šitas hosta vyks ir reduktoriaus pirmin zvelens.
Unsair iš plieno. Žiūrėk, keit plieno. Ir ten į daug anglės, o kadangi daug anglės ir su vandeniu reaguoja ir rūdė žiaurė, ir tai išlica nurūdė, jie non prasuk, tau kur nors, Bulgarijo, į cigoną pavoks tau motociklą. Prasuk šlitus, čia reikia išgrėžti kilutį, nors šį dabar žiūrų, tai jau šipinėsam, čia biškėl kitai apie padaryti, bet ką žinai, nebeprisimin gerą. Vo. Čia šitą į problemą sušlicas ir žiūrėkite, hebra, nusipirkot, prasidarykit, neišlimesit, kardaništė neištraukit, spablūsat, gal įkešat, žiūrėk slicus, sutepkit su linciugų tepalu arba su specialiu tepalu, bano tepalu, tokį specialiu, kad ras ir pagamins žemės gelmėse 1000 km gilijos, besaličio su oru. O čia šitą pasitepi, jis užžiūri šlitus, tada turi bus drąsiesnis, galės į kelionį varyti, drąsiau jausiais. Guolis laika, esu matys, nušokin dažą, nu tos veicis. Jeigu tep, kokį 16, 18, anu sano virinti, lyg keli, ne problemų, visiškai gal virinti savo, mums labai geras tau. Esu kažkumėt giniausi, kur aš važiavau, čia biš buvau išliekis. Tai giniausi, 16, ne, da ginti, gasista. Slėk savo, vokia toks su oranžin šalmų, tokiu, miau, galvoj, nu tu daudi. Tai vo, galbūt perkaitė duktoris, tai daža gal staigia atviest, nukilnu, nes šį lydinys jį. Apie stabdžius ne bazarins, ne bazar. Toliau gal aš nežinau, kas nelaika. Variklis triukšmings, daviklis ant tas suges, uns gendu ant sir. Vis tai dalyka čia ir nebloga, parėdima neblogi. Bet jį vienas dalyks toks. Nu, mano galva jukings. Šitą, vo, mata, traukėlį. O. O, čia gal nusijom. Jau nuimsimės, aišku. O, nusijom. Gers. Vo, čia į BMW. BMW durš profung technik. Šitą žie. Traukėlį. Katra reguliuon. Katra prišakys pridėtai. Suizduoja nus darbą. Švirkelį varą. Tik tvarys, dėna, dvi, nu gera, penkis. Čia potenciometras to, ir nsia, tipo, nesugės. Šarnyra šitą plasmasinę. Tai tas dalyk sugės, jums turėtų greit sugėsti. Gal net į dabar sugėt, kam nors. Nes, nu, tokiai bairė, ani, yra dinamik pro važiuokličiai, ano, kopijom paviršį, žiūrėjant, kap tu lėki. Ir rezultatį. Rezultatį tu vėliau anksčiau papulsim to remont. O. Čia dabar reikia uždėti, kad nepamest. Arba karbūnį nusipirti. Karbūnins jį geresnis, gražesnis. Nes negi plasmasį dėsi. Nu gerą, paskiau uždėkėm. Vo, ta traukelė ges. Ir man toks jukings reikals. Į tas traukelės aš dažnai matau motociklus. Tus tokius. Nu, kurį klasį tokios. Nu, čia ne problema. Jeigu tu turi tokį motociklą, manau, tau ne problema išleisti. Keli šimtį eurų tam traukelę įvažiuojus toliau. Tik aišku, žinai, į mėnesį, jeigu arba įmet dvi pasikeisti, biškį zapadlo. Viskas. Generatorius ten į giliai. Katron irgi mačiau, kad jiebra to reikalų. Ir generatorius toks, kap, nu, kap japoniškiams, magnetinis. Ir tipo, nei problem. O išardyti anon turi išsitraukti skon. Jeigu tu nori remontuoti anon, tu turi ištraukti visą variklį ir tada remontuoti vėl. Nu, čia ne problem, manau. Kunda parodyti. A? Kunda žinau. Čia bestumėm motociklus žiaurio geras. Tas toks. Viskas jį pragalvoti. Į žiūrį gerbą aš pamvilkstu tą dalyką iš pragalvojimo. Net pėdelis tai galis įsireguliuoti. Suvizduoti. Bandom įjungti. DGM. Wow, televizorius. Columbia Pictures pristato čia. Kon čia reikia žiūrėti. Dynamic rod. Dynamic variau. Kaip čia reikia, nu. Taip. Kaip aš buvau įvedęs. Čia toks įžaidėms šitą, o tu tau rolį. Ne, tai šitą jungiklę irgi
BMW, Ducati, KTM, skirosti kuzaus, meniu, o my vehicle, žiūrėjau motociklėlis, o kodėl jis nemėlins, gal spalvų motociklų pasikeisti, kažin, nu davai, oho, kas čia vyks, aš kažkas spaudau, kažkas vyks, oi, džiūriniai, brik, oi, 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 stop, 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 restetal, ne, stop, kap čia išėjti, išėjom, kap išėjti, nu, davai, kap, nu, o, gerai, išėjom atgal, nu, čia prisimagyt gali, variant, tiek važiuoju, nu ir pasakai, ruolik, o, čia ta mechanizmas koks mondursi, jo, ne, toks, dabar, važiuoju žvirkelis, jis daug, kap tu važiuoju, nu kon, apriežam, ai, ką gera, pašeldikėm, nesurek šeldyt variklis. O, matau, kaip blikčio. Blikčio, o, tai negražus video gaunas, nes blikčio. Ne, vaiką klaus, kodėl blikčio lemp? Negražu, nepirksim. Gerai, uždėkėme šiton cover. Tai va, kur nors gali prasisokti, pavokti. Bet nedaryk taip, offroad. Nes dabar privalu važiuoti offroad. Nes mums reglamentas liep važiuoti, nes mes link keliu turėsime nusijimti. Žiūrėk, kas čia? Kas čia buvo? Vienas kažkoks buvo. Ramau, ok. O, o, istorijas prasideda. Nu, užsikraut Windows'ą. Ką aš kažką praktą, tipo, turėjo nusijimti. Nu, kon, offroad. Kas čia buvo, nespėjau perskaityti. Nu, reikės video atsistok, kas čia buvo parašyti. Remote, ai, ko man daryt, ai, man dabar sudėdė, nesudėdė. Varom, offroad. Jūdo, ką jums šuot. Audi 100, autostradoj. Tai važiuoja Silke, džiaugiasi šeima. Ant sako gerai jums gyvo. Oi, išvietau, atsiprašau, bazaras. Toks, veiškiai, jūtų, kad toks, kažkoks. Jūtų, kažkas man padės. Šventas, šventųjų dvasės. Nu, offroad. Nu, kapas į jau paviršį. Dvies sekundis prisitaikyti prie paviršiaus. Aš nieko dėl to, kad aš irgi tai mokotinį ir panašį. Bet prie adaptuojas. Biški bėjau, aš žinau, kai tai nominta, dėl to kad per daug nesidarom. Nes čia man susimėtis, nu biški pratio priekis toks, biški toks lito. Variklis kada lastins, variklis aukštumo, ir plus dar tai, pintinėlis, tu šildomas, nu kas per šildomas. Gerai, aš vėl gerą rungtynelį. Šiukteris yra tiema, kebra. O metas nesustuos aš turėjau, žiūrėk. O, nesustuos aš. Vos be sustojau. Nu, laisvą pagauti. Čia reik mokėti. Bandykėm pernas, bandykėm varyt į tanką besuvėjom pirščiuk. Aido šitą, nu ai dabar ves į buksovom, ai. Ui, ai, nesau,
Kakaliau cilindrą. Nu, va, šitą, pavyzdys. Kašuojau, su kuoju. Aina, o. Va tau BMW. Nevažiauk. Čia dabar jau aš jau su kuoju galiu. O jeigu su kuojam nusibalmuos tu kuojus. Nu, prabuksuos, tikrai tau. Aš galvoju, ką važiau. Lėta ne. O revokiai, nu tu nrakia, kas to penin. Ach, tu nespėjo persakyti. Nu, o, pirms dalyk, kad gali imtis iš tėvė, iš kart dėti gazą ir guli. Nes abasas kol neveik, matė? Čia šitai buvo raidėlis. Nu, davai, kori. O, ir dabar jums kasas. Žiūrėk, parodys. Čia mes už tebą vėl užgasom, tai buvo įbuksavom, tai vis. Varo. Įbūrė. O dabar jau veikia basis. Nu, turėtų meni. Da, parodys prikuolų, žiūrėk. Rodo prikuolų, kol neužmiršau. Ui, nuverždavau smončiai. Taip, raktėlis. Nu, gamta ir basis. Visiškai netinkasi. Žiūrėk, koks raktėlis. BMW. Kas šis signalizacijai? Ei. Nemastu. Čekšt. Mi bandito. Čiloveko. Ubivano. Postajanas ir papijano. Įrankė. Remonto. UGS. Hebra. O matot. Gaso remontuot įrankį. Tai ko jūs galvojat? Taip, žiūrėk, daviklis. Čia tavo. Tums yra, tai buvo tas daviklis, kur jums neleid tau, tums, na, pasikreipti. Taip, nuėjom gazą. Nu, liuoj, liuoj, vers. Varyt. Ir žiūrėk, da variantas. Čia raktas kapinė. Kažką boks atsidaro, nežinau kaip. O, buvo, atsidar. Čia, tipo, į toks. Reiškia, daraktis. Tu važiuoji ir galvoji. Oh my god, juk aš remontavau motociklą. Užmiršau raktelis. Nes jums raktelį netor, o austą. Aš taip du kačiau, čia nepamečiau, dėvelu raktus. Du kad dėvelu. Būčiau pamėjęs raktus. Irgi. Nu, o, taip, aha, varo, greičiau. Prūkštų lėkštą, vėbės, viskas tvarko, žinai, išvažiuoji. Nu, neužmėsk, jį bra raktą. Nepigus reikalas. Rekomenduoju jums prisirešti kur nors. Arba po vodų įsisiūti. Pamės, laikyk bus. Bus truba. Nu, kon. Žvyro dievas. Koks šį dievas. Prieks, pusvaidus, tvaidu priekį. Tai ilgą tep važiuoju. Nu, gal priprašiau. Bet tep. Runkinėlis ką šildė. 2 sekundės, šiltas, runkinė. Dadam. Jau ką išvažiuoju dabar iš tos vis. Reikalo. Padangas šitas plentinis. O taip šitą oką dabar padariau. Tenai visau. Sankabelį jau keistum. O tas tai... Nu, rašo viską, gerai stiprėlėje. Nu, varu. Jau ką. O, šiupelis tai įgrom. Jo, geram, kaip jau paviršytas. Nu, bandykia, čia tikiuosi nei mesų, niečių vandens. Nu, kas nerizikuotas, BMW gaisų mestom. Žiūrėm, ką yra dešinio, nekupiu. Oi, gerai. Bus buvo bet niek. Panis jau stojėti nie. Bet kaip. Uba. Kas čia buvo? Kažko barkštėliau stiprė. Netvarka. Nu, tokių dalykų persikės tai. Kas čia baš? Rūzlį. Rūzlis gėrė vandenį.
Kaj še bo? Aj, naslov. Zelo, nič ne si veri. Gal tas? Aj, vero. Če je bapin potjelil, fuh, ožirko. No to je važil, sem veski, kaj je Barsel stal, jer Gerden, je to dje, je to luštenca. Šifter si apač levek. Wow, zjavlja pil. Štep steks pokelnoval šarnir iš klibinov, oba. To smo stojke mi, da pa vajdim, gel. Gera tela, gera valdus, tu smo stojci. Toks, vizdjom gera. Jo, ba, nu, kao, valdem si šta pripratavu, nasak tiesiog, valdem žiari gera. Nu, davai. МВ. БМВ. Ну, офигенно, хебра. Ща повезем ты, пасака. Ору повоюсь. Теп, скомб, сирена. Ору повоюсь. Ir dabar klausimas pasistuoji. A išgyventi tas motociklas atominį karą? Ne. Uns neišgyvens net elementariausi akumuliatorių išsisodinimą arba netyčia kažko padarimą. Bet šiaip elektra ir tokį pagrindinį elektrą laiką. Elektroninę gazą, skideliai, be skidelį nevažiaus, skidelį sugadins nevažiaus, tuos nevažiaus. Čia daug jį surištų dalykų. Tai o, ar pirkt BMW? Jo, galimybės, jeigu leid, variants. Lava gers variants. Reik žinoti tos kasekus, bet tiem žmonėm nelabai įdomi tai kasekai, nes tai išsisprend su finansas. Pinigą išsprend visko. Detalį tą motociklą ir begalis. Tu bet kur sulūši su to motociklu, tu pakimarins viešbutį, tau atsius hebra kažkui detalį. Bet tu nepasikeisi ano gatvės. Garantuoju, su tas raktas, kur čia, tu čia niek nepadarysi. Tu galėsi žvanginti raktas ir prašyti išmaldas, kad grįžtum su autobus numiai. Taip, ar pasiduoti gyvuliško instinkto pirkti BMW? Jums spręsti. Motociklas neprastas, stipriai neprastas. Kaina neprasta, bet tu ar motociklas turi duši. Dėl to aš darau taip. Pats geriausias mono priešo priešas ir mono draugs. Dėl to reklausyti tu ar motociklas patekti, o ne kad važionsonas visi. Bus veselį.